ką galima priskirti prie genetinių ginklų? Tai alkoholis, tabakas ir narkotikai. Aš taip pat dar priskirčiau prie genetinių ginklų mėsą. Pagal poveikio lygį genetiniai ginklai gerokai efektyvesni nei įprasti ginklai, o jų poveikio greitis gerokai lėtesnis, pats veikimas. Labai svarbu žinoti visiems jogams apie tai, kas iš tiesų yra alkoholis. Vieną kartą į klausimą Jekaterinai II, ji taip ir atsakė. Klausimas buvo toks: Jekaterina II, kodėl jūs girdote rusų tautą? Ji atsakė: girtą tautą valdyti lengviau. Ciniškai ir be kažkokio susigėdėjimo atsakė į tai. Kodėl yra girdoma rusų tauta? Alkoholis iš tiesų ir tabakas taip pat stipriausi ir baisiausi metodai, kurie yra taikomi žmogui. Poveikio metodai. Kodėl? Nes per masinės informavimo priemonės, per kiną, radiją, televiziją, per spaudą. Alkoholis ir tabakas įdiegtas į gyvenimą kaip savaime suprantamas dalykas. Tai pateikiama kaip neatskiriama gyvenimo dalis, juk taip? Visi suaugę žmonės ir puikiai žinote, kad tai iš tiesų taip. Būtent todėl alkoholis kaip tik ir yra pats stipriausias genetinis ginklas, ypatingai pavojinga vartoti alkoholį moterims. Alkoholiui patekus į moters organizmą, jis visiems laikams pažeidžia jos kiaušialąstes. Ir jeigu jie ateityje, pavyzdžiui, norės pastoti, tai taps tam tikra loterija. Ir jeigu, tarkim, bus pažeistos kiaušialąstės, tai atitinkamai toks bus ir vaikas. Ir kokia bus tolesnė ateitis, bus labai sunku pasakyti. Pas šiaurės tautas, rusai priskiriami prie šiaurės tautų, kas dar? Skandinavai, kanadiečiai, čiukčiai. Pas šiaurinės tautas organizme nėra, tai yra praktiškai nėra fermento. Jis vadinasi alkohol dehidrogenazė. Girdėjote kada ką nors? Taip, alkohol dehidrogenazė tai toks fermentas, kuris turi savybę skaidyti alkoholį. Pas šiaurinės tautas jo praktiškai nėra, todėl užsirašykite, prašau. Saugus alkoholio vartojimo kiekis. Saugi alkoholio vartojimo kiekio norma lygi nuliui. Tai yra jokio alkoholio kiekio iš viso negalima vartoti. Sovietinėje enciklopedijoje 1972 metų 2 tomo 116 puslapyje taip ir pasakyta – alkoholis narkotinis nuodas. Kodėl apie tai svarbu žinoti jogams? Jeigu jūs vartosite alkoholį ir bandysite užsiminėti jogą, tai švelniai tariant jūsų rezultatas bus keistas. Visų pirma, jūs negalėsite ilgai užsiminėti, visų antra tai gali privesti prie pakankamai liūdnų rezultatų. Aš atsisakiau alkoholio daugiau nei 7 metai atgal. Kas mane paskatino nuo to atsisakyti? Aš pasižiūrėjau paskaitą, tai buvo paskaita Viktoro Aleksejevičiaus Jefimovo. Ji vadinosi paskaita federalinio saugumo darbuotojams. Pas mus jį patalpinta tinklapyje. Jūs galite įeiti į skyrių video ir rasti. Tiesiog Jefimov, parašykite ir jums iš karto ją išmes. Arba užeikite į skyrių kopiją ten apačioje. Iki to laiko girdėjau labai daug įvairiausių gąsdinimų, kad alkoholis ten pavojingas, kad tai daro įtaką reproduktyviniai sistemai. Niekas man neveikia. Tačiau pažiūrėjus šią paskaitą, užkabino mane kitas dalykas. Jis davė tokį pavyzdį, kad žmogus, kuris vartoja netgi nedidelį alkoholio kiekį, 3 metams savo smegenyse blokuoja gebėjimą bendrauti su Dievu. Tai yra gebėjimą bendrauti su Dievu, gebėjimą jausti subtilius laukus, kuriuos kaip tik dabar tam tikroje mokslinėje aplinkoje vadinam torsioniniais laukais. Girdėjote galbūt? Ir mane tas labai užkabino. Ir nuo to laiko nevartoju nei vieno lašo alkoholio. Svarbų momentą norėjau paliesti, kodėl įvyksta fizinis poveikis, kuris uždeda žmogui apribojimą nuo subtilių pojūčių. Mūsų smegenyse yra kraujagyslės. Girdėjote visi? Taip, kraujagyslių pabaigoje yra neuronai. Ten milijardai jų mūsų smegenyse. Kas vyksta alkoholio vartojimo metu, žinote? Apmiršta. Kodėl apmiršta neuronai? Deguonies badas, visiškai teisingai. Kraujyje yra eritrocitai. Kai alkoholis patenka į žmogaus kraują, tai tie eritrocitai sulimpa. Tai vadinasi vynogių kekės efektas. Ir būtent tie trombai, eritrocitų krešuliai, jie eina, prieina iki tam tikros siauros vietos kraujagyslėje ir ten užstringa. Ko rezultate maistinės medžiagos daugiau nepraeina ir neuronas miršta.
Beje, kaip Jūs galvojate, kokios iš viso yra pačios pavojingiausios alkoholio rūšys gamtoje? Etilo spiritas, šampanas, alus. Su dujomis? Vynas. Na, jeigu globaliai žiūrėti į istorinį procesą, tai žinoma alus. Kodėl? Nes nuo alaus prasideda pažintis su alkoholiu. Pas daugumą žmonių nuo alaus prasideda pažintis arba vyno pas moteris galimai. Ir saikingo alkoholio vartojimo teoriją girdėjote? Tai iš tiesų pats siaubingiausias dalykas, koks tik yra, nes žmonėms primetama būtent kultūringo gėrimo teorija ir sakoma, kad alkoholio vartojimas tai iš viso norma, tai neatsiejama mūsų gyvenimo dalis, jeigu gersi saikingai, nieko su tavimi nebus, kaip rusų žmogus be stiklo, tai iš viso kažkaip nenormalus visai žmogus, toks dalykas primetamas per ką? Kaip taisyklė, per filmus, per spaudą ir taip toliau. Jeigu iš tiesų pasidomėsite, tai neįmanoma rasti praktiškai nei vieno filmo sovietinių periodų, kur nebūtų rodomos vyno gėrimo scenos. Buvo atliekami tokie įdomus psichologiniai eksperimentai, kurį vaikų darželį ateidavo pas vaikus ir sakydavo, atvaizduokite prašome gimtadienį. Ir ką darydavo vaikai? Jie sėsdavosi už stalo, pasistatydavo stiklus ir pradėdavo susidaužinėti stiklais. Įsivaizduojate, nuo kokio amžiaus prasideda tas diegimas? Dar kartą. Jeigu jūs norite pasiekti kažkokį rimtą rezultatą jogoje ir tiesiog norite pragyventi ilgą ir pilnavertį gyvenimą, jokių intoksikantų vartoti negalima. Iš tiesų yra tragiški atvejai. Iš Andrėjaus girdėjau, kai žmonės iš tiesų bandė užsiminėti jogą ir vartoti šiuos intoksikantus. Tikrai liūdnos pasekmės. Mirtis. Ne, mirtis. Iki tiek, kad žmogus mirdavo. Pakalbėkime apie rūkimą. Tai taip pat labai svarbus momentas. Tas pats galioja ir tabako produkcijai. Skirtumas tik tas, kad kaip taisyklė nuo rūkimo gerokai sudėtingiau žmonėms atsisakyti. Tai yra žmogus sėda ant cigaretės, pas jį atsiranda priklausomybė ir tam, kad jis mestų, reikia pridėti labai didelės pastangas, kaip mesti rūkyti. Tam, kad mesti rūkyti, reikia naudoti skirtingą kompleksą dalykų. Pirma, ką reikia padaryti, tai išsikelti savo tikslą. Tai yra, reikia sukurti savo tikslą, reikia mesti rūkyti. Ir po to reikia valios. Sprendimas turi būti per valią. Tik taip galima mesti rūkyti, kitaip tiesiog niekaip. Yra labai gera paskaita pas mus tinklapyje. Taip ir vadinasi, lengvas būdas mesti rūkyti Aleno Karo. Rekomenduoju pažiūrėti. Jeigu pas jūs yra pažįstami, kurie pavyzdžiui rūko ir nori atsikratyti rūkimo, rekomenduoju pažiūrėti. Dar kartą sakau, kad be valingo sprendimo, pastangų dėjimo, niekas tiesiog taip nepavyks. Kodėl? Iš energijos požiūrio taško, iš jogos požiūrio, kas yra rūkimas ir iš principo alkoholis. Girdėjote, kas yra lerva? Lerva tai demoniška būtybė, maža demoniška būtybė, kuri maitinasi kančių energija. Kančių energija vadinasi gavahas. Ir lerva jį geba vartoti tą energiją ir geba subtiliame lygyje iššaukti norą pas žmogų. Gaunasi, kad šalia kiekvieno rūkoriaus yra lerva, kuri maitinasi jo energiją. Maitinasi kančių energiją tų ląstelių, kurios pasimiršta alkoholio ir rūkimo vartojimo metu, taip pat ir su mėsa.